COVID-19 grandų susitikimas. Robertas Malonas, mRNA vakcinos išradėjas, gydytojas, vakcinų kūrėjas iš Madisono, Virdžinijos valstijos. Gertas van den Boschas, COVID-19 mokslininkas, tarptautinis vakcinų ekspertas iš Huldenbergo, Belgijos. Pokalbio moderatorius vedėjas, gydytojas Filipas Makmilanas iš Jungtinės karalystės. COVID-19 grandų susitikimas. Sveiki visi ir ačiū už tai, kad šiandien esate su mumis. Man yra didžiulė garbė ir malonumas šiandien šnekėti su dviem COVID-19 grandais, kurie savo mintimis ir analizėmis dalijasi jau tikrai ilgą laiką. Tai yra nuostabu, nes aš buvau pirmasis, kuriam pavyko pakalbinti Gertą dar kovo mėnesį ir taip pat buvau pirmasis pakalbinęs Robertą Maloną, mRNA technologijos išradėją. Dabar aš esu pirmas laidos vedėjas, kuris turi galimybę pakalbinti abu šiuos asmenis, Gertą ir Robertą. Taigi, kolegos, kaip jūs laikotės? Na, laikomės gerai, bet vis dar esame labai susirūpinę. Ačiū, kad pakvietėte mane dalyvauti pokalbyje kartu su Robertu. Puiku, tikrai puiku. Gertai, kadangi jau pradėjai šnekėti, norėčiau, kad trumpai prisistatytum. Na, kaip daugelis jau žino, mano veiklos sritis yra veterinarinė medicina. Bet aš jau ilgus metus dirbu ir žmonių skiepų srityje, tiek pelno siekiančiose, tiek ir nepelno organizacijose. Trumpai tariant, aš save laikau problemų sprendėju. Man patinka spręsti sudėtingas problemas, kai reikia išanalizuoti visas detalės, kaip pavyzdžiui COVID-19 pandemija, kurioje naudojamos daugelio sričių – imunologijos, virusologijos, vakcinų, evoliucinės biologijos, netgi biofizikos žinios. Tai yra mane tikrai dominantis sritis, kurią aš domiuosi ir dirbu ties to jau nuo pat pandemijos pradžios. Na, pagaliau atėjo metas prisistatyti ir Robertui. Sveiki, aš Robertas Malonas, esu gydytojas ir mokslininkas. Esu licencijuotas gydytojas Jungtinių Amerikos valstijų, Merilendo valstijoje. Aš kuriu vakcinas ir apsaugos priemonės nuo ligų plitimo jau 30 metų. Žvelgiant į šią pandemiją, jau nuo sausio 4 dienos aš dirbu su vaistais ir vakcina kartu su savo kolegomis iš Indijos, Reliance Health Group. Ši vakcina yra tradicinė, sukurta naudojant baltymų subvienetus. Jaunystėje dirbau Salk institute, molekulinės biologijos ir virusologijos laboratorijose, kur 1987–1989 metais padariau daug įdomių atradimų.
Mano atradimai davė pradžią visam šiuolaikiniam šios temos pasaulėvaizdžiui, 9 taisyklėms, kurios apibūdino tai, ką mes šiuo metu vadiname mRNA ir DNA vakcinomis. Kai aš save vadinu technologijos mRNA įkūrėju, aš nesu šių vakcinų skirtų COVID-19 gydymui išradėjas. Tiksliau tariant, aš tik išradau platformą šioms technologijoms dar 1989 metais, kai dar buvau jaunas, ką tik baigęs studijas. Aš iš karto ir norėjau sukti prie šios temos, nes buvau apmąstęs, kad mes šiuo metu esame ties medicinos pokyčių riba. Ir tikrai prie to daug prisideda mRNA technologija. Dabar aš paleisiu trumpą vaizdo įrašą, kuris apžvelgs atliktą darbą. Ir noriu išgirsti jūsų mintis, nes esate įtakingi šios srities specialistai ir matote potencialą. In terms of being so influential in the field and seeing the potential of what's going to happen. So I'll just play this short 1.5 minutes here. Mes pradėjom dirbti su mRNA, norėdami suprasti, kodėl jis sukelia uždegimą. Mes abu labai žingeidūs ir viskas, ko mes nesuprasdavome, o to buvo išties daug, tapdavo dar didesnių mūsų tyrimų objektų. Mes toliau tęsime eksperimentus, analizavome rezultatus, kurie mus išties stebino. Mes dirbdavome iki 2-3 valandos nakties ir net nenustebdavome, kad abu vis dar nemiegame. Be mūsų abiejų indėlio rezultato nebūtume pasiekę. Aš kūriau mRNA, o Drew tikrindavo, ar jie imunogeniška. Gilinomės į duomenis, bandėme juos suprasti. Galų gale mes supratome, kaip padaryti, kad mRNA nesukeltų uždegimo. Tai sukėlė daugybę minčių. Ėmėme planuoti metus į priekį. Po to startavo vakcinų ir kitos mRNA veiklos sritys. Būti mokslininku – tikras džiaugsmas. Ačiū, Robertai. Aš ką tik tai pamačiau ir manau, kad priežastis, dėl kurios mes apie tai kalbame, yra ta, kad mRNA technologija yra proveržis, potencialiai galintis pakeisti didelę dalį mūsų medicinos per ateinančius kelis dešimtmečius. Man neramu, kad kylanti priešprieša dėl vakcinų nustumia į šoną tai, kokia įspūdinga yra ši technologija. O kokios jūsų mintys? Idėja naudoti mRNA kaip vaistą, kaip pernešimo platformą, dabar yra įgalinta patobulinimais, kuriuos atliko Kariko and Wiseman ir ypač Peteris Kullisas ir jo kolegos, kurie patobulino keramidų lipidinę struktūrą, ką mes naudojame iš pradžių, praeito amžiaus 90-metį. Kalbant apie plačią įtaką, tai, ką mes dabar esame sukūrę, yra nauja vaistų forma. Tai atveria mums galimybės naudoti mRNA ir kas yra nuostabu, įprastai kuriant biologinį vaistą, reikia įvaldyti daug procesų, tokių kaip gamybos optimizacija ir kita. Process development, manufacturing optimization, etc., that has to go into that development of that product. For instance, if it's protein, pavyzdžiui, jei tai baltyminis antikūnas arba kita. Naudojant mRNA platformą, naudojama ta pati formulė, nereikia nieko perdarinėti. So you don't have to redo all that stuff. It's
straightforward. All you have to do is change the sequence. And so what this opens up Tai is the atveria prospect galimybės of much greitai more pereiti nuo rapid idėjos conversion galimybės from iki tikro produkto, be išsamaus recognition of an gamybos proceso opportunity in the kūrimo, biological patvirtinimo pathway ir or kita. whatever into a product without having to do all of the extensive manufacturing process development, characterization, release, etc. You can use one set Galima naudoti vieną optimalių of sąlygų rinkinį. optimized conditions and formulation conditions in manufacturing and release. So what it translates Tai to atveria is galimybės an kurti opportunity produktus to daug produce things greičiau much ir more produktyviau. rapidly Vaistų and kūrimas more tampa labiau reproducibly, prieinamas and potentially skirtingose also to aplinkose, enable their valstybėse. manufacture Galima in gaminti a produktus variety mažesniais of kiekiais, environmental nereikia conditions, naudoti different didžiulio ir countries, sunkaus gamybos proceso. on a much more limited scale. You don't have to have a huge manufacturing process. Gert and I once worked at a company called Solvay. Gertas ir aš vienu metu dirbome kompanijoje Solvay, kuri investavo didžiulius pinigus į gripo vakcinas ir visas darbas buvo koncentruotas į tą vieną vakciną, kuri buvo nesėkminga, o kompanija prarado didžiulius pinigus, kurie buvo investuoti į sudėtingą gamybos procesą. Which failed in the end, and the company lost that huge investment in that manufacturing facility. Dabar mes turime galimybę naudoti mūsų technologiją besivystančiose šalyse ir daug greičiau pateikti rezultatą nuo idėjos pradžios. In a decentralized way with a much more rapid turnaround between concept and product. Wonderful. Nuostabu. Jūs pasakėte tai, ko aš nežinojau. Abu jūs esate pažįstami iš seniau. Jau seniau kūrėte vakcinas kartu. Taigi aš manau, jūs nesididžiuojate, kad antivakseriams esate tarsi herojai. Kaip jūs dėl to jaučiatės? Gert? Yeah, well, I mean, for me, Man tai nėra problema. This is not an issue. I think Aš manau, kad mes neturėtume diskriminuoti skirtingas visuomenės grupės. Discriminating between all kinds of different groups. I think I'm making my ideas. Aš kalbu aiškiai, nestigmatizuoti žmonių, jei kažkas tikrai yra prieš vakcinas ir yra atviri mano idėjams. Fundamentally against vaccines, he's open to my reasoning, to what I'm saying. I mean, this is not the way. I'm all the time advocating for Aš visada esu už solidarumą ir tik taip mes ištversime šią krizę, sujungę jėgas. And to overcome this kind of short-sightedness, Mes negalime mąstyti siaurai ir skirstyti žmonių į skirtingas puses. I mean, I don't care. We shouldn't be doing that. Aš net pavargau nuo tokio skirstimo, tai tikrai nepadeda išspręsti problemos. I mean, it doesn't help us at all. So I'm not having a problem. Aš neturiu nieko prieš antivakserius. Aš žinau, kad žmonės manęs tokiu nelaiko. Aš žinau, kad yra ir antivakserių, kurie palaiko mane ir kitus žmonės, kurie siekia tiesos ir būdų, kaip įveikti sunkias problemas. Aš manau, kad daugelis antivakserių irgi kažko išmoko iš mūsų, nes mes dalijamės savo vertingais pastebėjimais. I think many anti-vaxxers have also learned a lot since we have been sharing a number of our insights. So, yeah. Yeah. So that's my opinion. If I could chime in on this, Philip. Sure, yes, go ahead, Rob. Aš irgi tikiuosi, kad žmonių neskirstys į dvi antagonistinės grupės, nes tai net apsunkina problemų sprendimą. Asmeniškai aš nemėgstu termino antivakseris, nes tai yra labai paprasta etiketė, kurią žiniasklaida naudoja norėdama sumenkinti žmonės. Tai net šlykščiai supaprastina visą kompleksišką problemą. Aš esu už laisvą pasirinkimą, o ne prieš vakcinas. I think that this term is a derisive pejorative that is applied and it's part of a stress types of conversation. That's the thing that I found most troublesome about this whole environment. You know,
Gertas ir aš bandome kalbėti moksliškai, suprasti labai sunkius procesus, jų ryšį su vakcinomis ir jų politiką. Žiniasklaida itin mėgsta klijuoti etiketes ir supriešinti dvi skirtingas stovyklas. Into opposing camps and set us off against each other. Aš manau, kad taip yra dėl to, nes tai atneša skaitytojų paspaudimus ant straipsnių ir atneša pelno tam, kas yra parduodama. Bet mokslui tai visiškai nepadeda. Tada jie įveda tokius terminus kaip antivakseris ir tarsi uždaromus dėžutę, kad viskas vyktų taip, kaip žiniasklaidai yra patogu. Jie nuolat stumia savo naratyvą naudodami įvairias priemonės, kaip kad faktų tikrintojai. Šių terminų naudojimas yra net destruktyvus. Jis sugriauna galimybės iškomunikuoti sudėtingas idėjas ir išspręsti jas naudojant mokslinius metodus. Norint tai padaryti, pokalbiai turi būti atviri ir konstruktyvūs. I just want to get that in about this whole pigeonholing of people as anti-vaxxers. Aš dirbu su žmonėmis, kurie buvo išvadinti antivakseriais, kurie net yra juoduosiuose JAV prezidento sąrašuose. Aš juos matau kaip konstruktyvius ir protingus žmonės, kurie bando susisteminti sudėtingą informaciją. Visi darome. Aš tikrai norėčiau, kad šis terminas nebūtų naudojamas. I really wish we could stop using this term. I think it is counterproductive. Tikrai taip. Aš naudoju terminą specialiai dėl to, nes sumaišties yra tikrai daug. Žiniasklaida stumia savo poziciją, jog jei tu keli klausimus apie vakcinas, tu esi prieš jas. Yra labai svarbu suprasti, kad mokslininkams nei nerūpi nuomonės, jie tiesiog bando perprasti giluminę problemą. Žinant tai, aš noriu paklausti Gerto. Kai mes kalbėjomės kovo mėnesį, tu buvai labai susirūpinęs dėl visuotinės vakcinacijos. Prieš pradėdami gilintis į tavo paaiškinimus, aš noriu paklausti, kokia yra tavo nuomonė apie dabartinę situaciją. Ar tu to tikėjaisi? Na taip, žinoma, tai yra tai, ko aš tikėjausi. Žinoma, visada yra sunku nuspėti, kada ir kaip viskas tiksliai nutiks, kad mes turėsime didelį užsikrėtimo atvejų augimą, ypač tose šalyse, kurios turėjo labai agresyvią masinės vakcinacijos strategiją, pavyzdžiui, Izraelis, Jungtinė karalystė, JAV. Mass vaccination strategy, like in Israel, like in the UK, like in the United States, etc. So I think we are seeing this Aš manau, šitą pakilimą matome jau dabar, tačiau gaila, turiu pasakyti, kad žiūrėdamas į savo turimus duomenis ir spėjimus, matau, kad tai dar nėra pabaiga. Aš numačiau, kad susirgimo atvejų skaičius kils, kai virusas pasidarys atsparus vakcinoms. Mes dar nematome to labai aiškiai, bet stebime, kad virusas darosi labiau užkrečiamas. I'm afraid that this is still, something we have not seen yet in a very pronounced way. We are seeing essentially the consequences of the virus becoming more infectious. We still have a kind of disconnect. Mes vis dar nerandame ryšio tarp viruso mutacijų, kurios leidžia virusui nugalėti neutralizuojančius antikūnus, ir mutacijų, kurios virusą padaro labiau užkrečiamą. Mes matome, kad vis sparčiau plinta labiau užkrečiamos mutacijos, tokios kaip delta ir kitos mutacijos, kurios išvengia neutralizuojančių antikūnų. Ir tai buvo spėjama kaip blogiausias scenarijus, kuris, kad ir kaip būtų gaila, dar nėra pasiekęs savo piko.
this was the prediction. The worst case that I'm really afraid is still to Nenoriu come, sėti baimės, tačiau mes unless, turime and I insist, because I įsikišti don't norėdami want, tą blogiausią scenarijų sustabdyti. Mes tikrai matome, kad labiau užkrečiamos ir pavojingesnės atmainos tikrai paplito ir toliau plinta ir mes kasdien susidarėme su naujomis atmainomis. Kaip ir spėjau, virusas pirmiausia smogs senyvo amžiaus žmonėms, o paskui virusas sugrįš ir paveiks vis jaunesnio amžiaus žmonės ir mes tai šiuo metu matome. Every second day we are dealing with new variants, of course, those that are Žinoma, most sunku infectious pasakyti, right now, ar tai the nutiks Delta, kitą are mėnesį ar still, metų gale, are bet still mano dominant. spėjimai tikrai pasiteisino But, ir and viskas also įvyko that taip, kaip ir I think I numačiau. also predicted that first it would primarily affect the vulnerable people, the elderly, but then the virus would come back and hit also increasingly younger age groups, which is what we are seeing right now. So it's, I think, pretty much in line with indeed what I predicted. As I was saying, it's difficult to say this is going to happen the next month or before the end of the year, but all in all, it's, this is the picture that I was expecting. Robertai, kai mes žiūrime į situaciją Izraelyje, ekrane mes turime pavaizduotą 6 mėnesių laikotarpį. Ir jeigu pastebite grafiko viduryje, atsispindi situacija, kai mes jau galvojame, kad kova su virusu yra baigta ir net fiksavome dienas, kai nebuvo sunkių pacientų ir mirčių. O tada po 3 milijonų revakcinacijos dozių matome, kad kreivė leidžiasi žemyn, bet atvejai neišnyko. Robertai, ar turite paaiškinimą šiai situacijai? Robert, as to what is happening here? Duomenys iš Izraelio yra tikrai neįtikėtini, bet visą tai reikėtų vertinti atsargiai. Šiuose duomenyse yra daug sudėtingų kintamųjų. Vienas iš jų, kuris dažnai lieka nepastebimas, yra tai, jog mes laikome Izraelio populiaciją kaip tokią, kurioje požiūris į vakcinas yra gana tolygus tarp visų piliečių. Tai nėra tiesa. Fundamentalistinė religinė bendruomenė, į kurią patenka vyresni žmonės, kurie, švelniai tariant, abejoja vakcinoms, o tinkamesnis terminas būtų priešinasi vakcinoms. Mes matome labai aukštą skiepimo procentą, bet mes turime ir tokias visuomenės grupės, kurios įeina į visą tą šalies populiaciją. Žmonės iš šių grupių yra vyresni ir ganėtinai skeptiški skiepams. Taigi, kai mes matome tokius pristatymus apie mirtingumo palyginimus tarp skiepytų ir neskiepytų asmenų, mes turime į tai žiūrėti atsargiai, nes skiepyti žmonės dažniausiai yra jaunesni, o neskiepyti žmonės yra vyresni ir priklauso religinėms bendruomenėms, o toje aplinkoje žmonės yra labai artimi vienas kitam, todėl virusas ten gali labai greitai plisti. And within this religious community environment that is very close, so virus can spread well. But there's no question. Net nekyla abejonių, kad šie Izraelio duomenys verčia nerimauti ne tik mane, bet ir JAV valdžios atstovus. Aš manau, atleiskite už tokį apibūdinimą, jiems dega užpakalis matant šią situaciją ir jie nelabai žino, ką daryti. Izraelio atvejis ypatingas ne tik tuo, kad visi žmonės buvo paskiepyti Pfizer, bet ir tuo, kad viskas buvo atlikta per gana trumpą laikotarpį ir tie, kurie skiepijosi, tai padarė labai greitai. So there was, in those that took up vaccine, they took it up within a very short period because Izraelio piliečiams taip pat yra būdinga nuoširdžiai vykdyti valdžios nurodymus. Taigi viena vakcina buvo pateikta didžiai daliai visuomenės per gana trumpą laiką. Tai idealios laboratorinės sąlygos stebėti situaciją, apie ką kalbėjo Gertas. Ką mes galime matyti yra tai, jog vakcina yra visiškai efektyvi tik trumpą laiką. Ir mes jau turėjome tokį periodą, kai paaiškėjo žinios, jog delta atmaina plinta vis labiau ir labiau šioje visuomenėje. Būtent tuo metu, kai žmonės skaičiavo jau 6. mėnesį nuo antrojo skiepo. That population was moving into this, 6-month plus post jab 2 window. Ir tada mes pamatėme staigų delta atmainos atvejų pakilimą.
multiple subsequent boosters is kind of fascinating. And Kas leidžia virusui there's a whole plėstis, train kai of žmonės thought revakcinuojami. that Tai stebina. we have, because the data are suggesting Duomenys that rodo, kad paskiepyti žmonės miršta mažiau, have nors ir tai yra gana relatively sunku less nustatyti. morbidity and mortality. The mortality question Bet is bendrai kind of galime complex sakyti, jog also, paskiepyti but let's žmonės say they serga generally are mažiau. less sick. There's less morbidity in the vaccinated that do Vakcinuotų become asmenų, infected, kurie and the užsikrečia data are virusu, showing that duomenys parodo, kad jų protection from apsisaugojimas nuo infection, viruso ir jos klaidos replication, and dabar spread, siekia mažiau nei from the 50 vaccinated procentų. is now down in the high 30s to maybe 50% protection. So in really leaky Tai parodo, vaccine kad now vakcina in yra terms gana of pažeidžiama, protection žiūrint į apsaugą nuo against užsikrėtimo. What I'm particularly Kas mane intrigued itin by domina is yra tai, their jog the duomenų distribution distribucija, of the rodanti data viruso in terms išplitimą of paskiepytųjų viral load stovykloje, in the vaccinated mano akimis yra cohorts. šiek tiek per aukštai To my pakilus, eye, it looks lyginant su like it's a neskiepytais little bit asmenimis. skewed to higher levels of replication relative to the unvaccinated. If that was true, Jei tai tikrai that would tiesa, be a tai būtų potential ženklas, sign kad of vakcina some padidina viruso vaccine mutacijas. enhancement of replication or other kinds of signs. But in terms of this Bet phenotype kalbant that apie tai, the kad skiepyti vaccinated asmenys show less bendru atveju disease mažiau in serga, general, if you think mes that taip pat through, turime šiek tiek daugeliui but you've got a netikėtą situation situaciją. in which the vaccinated, Vakcinuoti and this is asmenys going to be a little taip bit pat of a turi mind didesnę bender for riziką people. tapti viruso The vaccinated superskleidėjais, are actually at higher nes risk for juose becoming virusas dauginasi superspreaders taip pat ar net because they're labiau replicating nei virus neskiepytuose at asmenyse, the same bet or higher vakcinuoti levels geriau as the jaučiasi. unvaccinated, but they feel better. So that Tai means they're reiškia, more kad jie yra likely labiau to be linkę out in the rinktis community. susibūrimus. Ir And mes dabar we're in turime an situaciją, environment kai now tiek where both vakcinuoti, vaccinated tiek and nevakcinuoti rizikuoja unvaccinated are at risk užsikrėsti, of infection nes vakcinos because pajėgumas the apsaugoti nuo delta mutacijos ability yra of the gana limituotas. vaccine to protect against Delta is relatively modest. So that's, you know, if you Jei think mes that visą tai through, you've got apmąstome, a mes situation turime where situaciją, kai you žmonės have gerai people jaučiasi, who are renkasi į feeling susibūrimus, relatively good, nors yra moving out in the užsikrėtę ir community, aktyviai išskiria highly virusą per nosį ir infectious, kvėpavimo takus. infected and producing virus at high titers in nose and oropharynx. And that Tai tikrai gali could būti well priežastis account to, for some of kad this mes turime surge. tokį pakilimą. Now, whether the Ar the papildomos additional vakcinos jabs dozės tikrai padeda are really sumažinti causing atvejų skaičių? plateau, there's some Yra alternatyvių alternative interpretacijų, kurios interpretations stebi su to susijusiu that look mirtingumą at the, ir yra svarbu, kad mes mortality žiūrėtume į mirtingumą nuo associated visų with this. priežasčių, nes And duomenyse yra labai daug it's important to netikslumų look ir at all-cause dviprasmiškumo. mortality. And because there's so much contamination in the data, I don't know how else to put it, ambiguity. So there is, in Tikrai my dar mind, lieka there's still neatsakytas klausimas, an ar net ir su unresolved papildomomis dozėmis of mes nematome whether, daugiau even with the vakcinacijos additional sukeltų jabs, mutacijų. we aren't seeing some vaccine-enhanced replication at a minimum. Yeah. Then I wanted there's to, yeah, go ahead. before you move on with that, Kol pratęsime I wanted to kalbą apie quickly tai, ask aš noriu Gert, užduoti does trumpą that klausimą seem to Gertui. make Ar jums sense atrodo that logiška, the kad paskiepytieji vaccinated gali could užkrėsti infect, kitus in ir fact, tai be daryti itin almost dideliu mastu? superspreaders? Would Ar that tuo galima fit paaiškinti tai, ką what mes we're matome saying? dabar? So my understanding of this whole suprantu thing šitą is the situaciją taip. following. And Šalyse, kuriuose you can check pasiskiepijimo this. procentas yra in didelis, countries where you have tokiuose kaip high JAV, vaccine Izraelis coverage rates, ar so Jungtinė high karalystė, rates jūs of pamatysite, vaccination, jog atsiranda tam like UK, tikras like susirgymų Israel, kreivės like the US, bangavimas šalia jos you will see viršūnės. that there is some movement of waves around the plateau Ir tas that bangavimas is yra tikrai labai really very didelis. high. The average infection rate is high. Vidutinis If you compare užsikrėtimo this, procentas US, yra UK, aukštas, lyginant su Israel, kitomis, for example, with other sakykime, European Europos šalimis. countries, you will Ir see jūs that that plateau pamatysite, is much, kad much higher. stabilizavimasis yra So per we daug know that, aukštesniam lygmenyje. and maybe I'll have an opportunity Taigi to mes žinome ir explain galbūt aš this, net turėsiu galimybę to your mūsų audience, auditorijai tai Philip, paaiškinti, the kad effect of mass masinio vaccination, skiepimo efektas yra that, toks. Dėl vakcinuotų indeed, asmenų in virusas vaccinated patiria people, imuninį they spaudimą exert a lot ir of tai immune virusui yra pressure on the terpė virus, mutuoti į labiau and užkrečiamas this versijas. is in fact Kuo an daugiau mes ideal breeding ground skiepijamės, for more tuo yra infectious sunkiau strains. sumažinti infekcijos So plitimą. the more you vaccinate, the more you're going to see that you'll not succeed in bringing down the infectious pressure. However, Tačiau,
Jei šalyje dalis visuomenės vis dar nėra pasiskiepijusi, mes matysime, jog tie neskiepyti žmonės, žinoma, užsikrės. Bet nutiks štai kas. Daugelis iš jų nejaus jokių ligos simptomų. Jie užsikrės, kažkurį laiką platins virusą, tačiau jie jį eliminuos. Taigi, trumpai tariant, nevakcinuoti asmenys sumažins infekcijos plitimą. Jie taip pat įgaus galimai net visą gyvenimą trunkantį imunitetą ir taip pat padės sumažinti spaudimo virusų galimybę. Taigi, tose šalise, kur neskiepytų procentas vis dar yra gana didelis, kurie vis dar gali prasirgti virusų su simptomais arba be simptomų, jie padeda sumažinti spaudimą virusui. Mes pamatysime, kad vidutinis lygis tose šalise, kuriuose skiepijimo procentas yra gana aukštas, matysime susirgimų šuolius, kai nevakcinuoti žmonės susirgs, įgavę antikūnius jie sumažins infekcijos spaudimą. Taigi, kuo labiau mes skiepysime žmonės, tuo labiau šis geras dalykas išnyks. Taigi, ko aš tikiuosi iš situacijos Izraelyje, yra tai, jog bangavimas šiek tiek nurims, mes apsistosime gana aukštame taške su mažu bangavimu ir aš spėju, jog tada smogs didžiulė viruso banga. Kitose šalise, kur skiepimo procentas yra žymiai mažesnis, kur vis dar yra gana nemažas procentas neskiepytų žmonių, vidutinis infekcinio spaudimo lygis yra vis dar smarkiai didesnis už tą, kurį mes matėme prieš metus. Mes vis dar matysime ir bangavimo šiuose duomenyse, nes vis dar yra neskiepytų piliečių, kurie susirgė šią ligą, pavyzdžiui, besimptomių būdu. Šiuos žmonės aš vadinu tarsi dulkių siurbliais, jie tarsi truputį eliminuos virusą iš populiacijos, jie patys susikurs savo ilgalaikį imunitetą nuo tos ligos ir taip pat prisidės prie to, kad infekcinis spaudimas sumažės. Taigi, ten toji viruso banga nustos plitusi ir mes ten turėsime nukritusi infekcinį spaudimą, bet ten dar vis yra kitų neskiepytų žmonių, kuriems susirgus banga vėl pakils. Taigi, kuo daugiau mes skiepysime žmonės, tuo aiškiau bus matoma tai, kad bangos vis mažėja ir mažėja, o vidutinis infekcinio spaudimo lygis vis dar bus aukštas. Tokiose šalise kaip Vokietija, Belgija, jis net taps toks aukštas, kaip tose šalise, kurios jau turi didelį paskiepytų žmonių procentą, JAV ir Jungtinėje karalystėje. O tada mes tiesiog lauksime didžiulės viruso bangos. Tai yra mano spėjimas ir taip aš interpretuoju duomenis iš Izraelio, matydamas, jog net didžiulių viruso bangų jau nebėra, bet kreivės suplokštėjimas yra labai aukštame taške. O kogi mes galime tikėtis, žinodami, jog beveik visa Izraelio populiacija yra paskiepyta, o paskiepyti žmonės niekaip negali prisidėti prie infekcinio spaudimo mažinimo. Vieninteliai žmonės, kurie tai gali padaryti, neskiepyti žmonės. O kuo mažiau tokių žmonių yra, tuo mažiau mes galime kontroliuoti vidutinį užsikrėtimo procentą. Taigi toks yra mano spėjimas ir žmonės tikrai gali juo vadovautis. Ar galiu dar pakomentuoti? Aš bandysiu perfrazuoti tai, ką Gertas ką tik pasakė labai paprastais žodžiais. Problema yra ta, kad pasiskiepiję žmonės kelia riziką, o ne priešingai. Nepaskiepytieji padeda sumažinti viruso plitimą. Jiems tikimybė sunkiai susirgti arba net mirti yra labai maža, nebent jie priklauso rizikos grupiai. Taip pat tikimybė dar labiau sumažėja, jei šie žmonės anksti pradeda naudoti antiuždegiminius vaistus. Tikrąją riziką šioje situacijoje sukelia ne nepaskiepytieji, kurie vėliau išsiugdo plataus spektro natūralų imunitetą įvairiems patogenams ir epitomams, kuris yra ilgalaikis. O vakcinuotieji, kuriems buvo suleistos vakcinos, nutaikytos į tam tikrą spyglio baltymą, kurios turi tą pačią epitomo struktūrą ir kurios virusai sukėlė selektyvų spaudimą, kad jis mutuotų, išvengdamas tų pagrindinių epitomų, kurie yra receptorių prisijungimo vietoje.
Gert, am I Gertai, understanding you ar teisingai correctly? tave supratau? Yeah, there is one thing, Robert, that, and Yra vienas I'm sure dalykas, you're kurį noriu getting this patikslinti, right, but I nors want manau, to kad tu mane emphasize supratai. this because this is so important. Again, Kaip jau ir as sakiau, I'm saying all the mes time, we should neturėtume not stigmatizuoti stigmatize žmonių, people, we should not kaltinti vakcinuotų blame žmonių. the vaccinees as individuals, and therefore, Philip, it may Filipai, be ar good galėtum parodyti just, you know, skaidrę, kuri in a few išaiškins šią seconds, maybe to situaciją? put up the slide, because that will clarify. Because it's not Dėl to, kad because žmogus somebody yra is paskiepytas vaccinated and ir kelia is infekcinį exerting spaudimą, an jis immune netampa pressure problema. that this person, this individual is a problem. It becomes Jis tampa only a problema tik problem tada, when kai visi everybody yra panašioje is in a similar situacijoje ir situation, tuomet atsiranda because galimybė then labiau you užkrečiamoms give the mutacijoms opportunity prisitaikyti to populiacijoje that more ir infectious dominuoti. variant to really adapt to the population and to dominate. So again, Noriu this is dar the sykį most pabrėžti, important thing I problema want to yra ne convey. tame, It kad is atskiri not a žmonės problem vakcinuojasi. of Problema yra individuals ta, being kad tai, ką mes vaccinated. turėjome We know daryti, all, vakcinuoti Robert, you pažeidžiamus confirmed žmonės, tik what we atskirą should dalį have been doing at the populiacijos. very beginning of this Tai pandemic nebūtų padarę with the žalos, vaccines kalbant was to apie viruso vaccinate the evoliucionavimą. vulnerable people, Taigi, a segment problema of the yra ne population atskiri žmonės, that kurie wouldn't have done vakcinuojasi, any o harm problema in yra terms masinis skiepijimas. evolutionary escape and etc. So the problem are not the individuals who are vaccinated, and we will come later to that. The problem is the mass vaccination, is to push a whole population Kai visa populiacija daro spaudimą virusui, widespread immune pressure. That is how finally tokiu būdu the more labiau infectious užkrečiamos variant viruso can formos adapt to the gali population prisitaikyti and become ir dominuoja dominant. populiacijoje. Žinoma, And- tokia and populiacija of course, jau this nebegali population can no sumažinti longer infekcinio reduce spaudimo. infectious pressure. Taigi, šioje skaidrėje aš norėjau parodyti visą I just situaciją, wanted kaip to virusas make tampa very atsparus clear antigenams. that in this whole thing of immune escape, so first of all, people, typically the fact checkers, Ir nors faktų they're tikrintojai saying, dažnai well, mums sako, kad mes you guys, kalbame you're talking nesąmonės, nonsense nes because the vakcinacija vaccination nesukelia is not, mutacijų. driving, Niekas niekada taip nesakė. mutations or mutants. Nobody ever said this. Nobody ever said this, of course. You have mutants all Taip, ačiū. Yeah, but this is, I think Yra it's so labai svarbu important išaiškinti that žmonėms, we iš kur explain to atsiranda people tas where the nesusikalbėjimas. confusion comes from, Ir nėra and jokio kito there būdo is tai no other padaryti, way to do tik su this šita than with skaidrė, this kuri duoda slide šiek tiek to aiškumo, give a kur little yra bit tikroji of šios clarification situacijos on problema. what exactly is the problem. So I'm Aš čia duodu showing, pavyzdį su dviem two asmenimis. situations, Vienas iš jų yra two individuals, skiepytas, if you o kitas like. ne. One who is vaccinated and the other is not vaccinated. And I'm trying to keep this very, Kaip very mes ir simple. sakėme, And visada as bus we were dalis saying, mutacijų, you kurias aš always skaidrėje have a vadinu proportion labiau of užkrečiamais mutants, variantais. I call Ir them aš here, šiek for tiek visą example, tai more supaprastinu, infectious naudodamas tik vieną And, variantą, you nors have, jų yra ir let's daugiau. say, and I'm simplifying. I know there is many variants, etc. So I only take one variant, and you have the bigger. Didieji kamuoliukai balls yra here, tarsi or, so to originalios say, the original variacijos. strain. So let's say Sakykime, we have mes turime 100 100 viral virusinių dalelių. particles, right? And, 80 pirminės the viruso ratio versijos is ir 20 80, viruso variantų. wild virus, so the Wuhan strain, and 20 variants. So it is a ratio Taigi jų of 1 santykis to yra 5. 1 prie One 5. variant Vienas viruso and, variantas ir 4 Wuhano kilmės virusai. Wuhan lineages, so 1 in 5 for the variant. So what happens when Kaip ši situacija atsilieps this skiepytam ir kaip inoculum atsilieps will neskiepytam be put žmogui? on a vaccinated person versus a non-vaccinated. Well, the vaccinated, Vakcinuotas asmuo, of course, if žinoma, he's turės vaccinated, antikūnus will prieš have spyglio baltymą, antibodies against, todėl vyks the viruso spike atranka. protein, and Skaidrėje therefore tai there will pavaizduota be a kaip selection mažas of tarpas, this, pro of kurį this, pralys tik maži different rutuliukai. viruses. Because Tai yra viruso variantai, when, nes and žmogus jau I'm turi representing atsparumą this by a spyglio small baltymui. hole, only in fact the smaller balls, these are the variants, will pass through that hole. So that means there is a resistance. The resistance is the smaller hole, which is in fact the immunity against the spike protein. And if that resistance exists, well, there is only Pro tarpą those pralys tik tie viruses virusai, that can kurie nugali overcome this atsparumą. resistance by passing through this small hole that will be selected. So we can, Iš for 100 example, viruso from the dalelių 100 jų gali particles, we sumažėti, can through this selection pavyzdžiui, reduce them, 10 let's say, kartų, to 10. bet So visos we have a 10 dalelių reduction bus vienodo, of 10 labiau times, užkrečiamo 10 times varianto, the total amount nes of tik viral jos particles. sugebėjo As praeiti a pro matter mažą of fact, tarpą. this reduction ends up in 10 particles of the same nature. They
are all more infectious variants, because these are the only one that manage to pass through this small hole. So now Dabar exactly the aptarkime same tokią pačią situation with situaciją su neskiepytu žmogumi. an unvaccinated person. And so let's assume Sakykime, we have mūsų the same sumažėjimo level lygis of vėl bus reduction tas from pats. the 100 Nuo 100 particles, virusinių we are gonna dalelių go iki down to 10 10 virusinių particles. dalelių. Is that possible? Ar tai Of įmanoma? course, because the Nereikia pamiršti, jog unvaccinated neskiepyti people, let's not žmonės forget, turi they imunitetą have ir kadangi mes immunity. turime And Uhano this is the variantą, reason why daug when žmonių we buvo got the apsaugoti Wuhan gimto strain coming imuniteto. in, that the vast majority of the people were protected through innate immunity. So that is really a protection. It's not like the Nėra taip, kad unvaccinated nevakcinuoti have no žmonės neturi protection apsaugos. whatsoever. And this Ši protection is apsauga conferred by yra immunity, natūralus and more imunitetas, specifically arba by tiksliau innate įgimti antibodies. antikūnai. So you have a reduction of 1 Taigi to mes 10. turime Let's tą say the patį same. dalelių What skaičiaus is the sumažėjimą. difference? Tai Well, koksgi the skirtumas difference tarp is now skiepyto ir that neskiepyto žmogaus? the innate Skirtumas yra antibodies, tas, they kad do neskiepyto not- they are žmogaus not antikūnai selective. They do nesirenka not- tarp they do labiau not užkrečiamų ar discriminate pirminės against, viruso versijos dalelių, more infectious taigi jie particles sumažina or viruso apkrovą, original bet jie tai particles. padaro taip pat ir su labiau They užkrečiamomis are viruso non-selective. variacijomis So they ir su reduce pirminės the viruso viral versijos load, dalelėmis. but they do it in the same way for the more infectious variants as for the original strains. So that means Tai reiškia, kad iš 100 viruso dalelių aš ir vėl liksiu su 10 dalelių. Proporcija vėl bus ta pati, 1:4. Tai yra viena mutavusi viruso dalelė ir 4 pirminės viruso dalelės. That I had at the beginning, 1 variant for 4 original particles. So the 10 Taigi aš that I ir vėl have turėsiu here, 10 well, viruso there are 2 dalelių, variants and bet 8, skirtumas yra toks, kad asmo, wild kuris type buvo viruses. paskiepytas, So paskleis the 10 effect- labiau I'm užkrečiamų still viruso having 10 dalelių, infectious o virus, nevakcinuoto asmens particles, but the imunitetas difference is nesudarė spaudimo in virusui, the todėl individual praleido who got 8 pirminio vaccinated, viruso versijas I will ir have tik 10 2 particles mutavusio of the viruso same daleles. nature, all more infectious, whereas in the one that did not get vaccinated and that did not put this immune selection pressure on the virus, I have 10 particles, 2 of which are the variant and 8 of which are the wild strain. Exactly the same ratio as I had at the beginning. So now, Taigi, what does that kas mean? yra Immune imuninė selection? atranka? If there is only one Žinoma, jeigu tai individual būtų tik who, vienas in a žmogus whole visoje population populiacijoje, who tai does nebūtų this, jokia problema, I nes mean, tokia mutavusi there is no viruso problem, versija because niekaip negalėtų this dominuoti variant will populiacijoje. never ever be able to dominate in the population. So the problem Problema is, kyla, if kai I vyksta now masinė vakcinacija. going to mass vaccinate, then I do have a problem. And Aš I'm giving pateiksiu here the pavyzdį, example of a kuriame population 25 procentai being populiacijos yra 25% paskiepyta, vaccinated. kas So reiškia, kad 25% vienam iš 4 means that žmonių one gali būti in pritaikytas 4 people, scenarijus one in 4 su mažu people tarpu, o will fit into 75 this procentams scenario, su dideliu smaller tarpu. hole, and Kai nėra imuninės atrankos dėl 75% S baltymo. will fit into this scenario where the hole is much larger and where there is no selection, no immune selection against the S protein. So you see here, these are 25%, 1 with a smaller and 3 with a larger hole. So in that situation, I will now compare, let's say, Palyginkime su situacija, kai populiacijoje paskiepyta 75 procentai žmonių. Tuomet 3 iš 4 žmonių susiduria su situacija, kai S baltymui daromas imuninis spaudimas. Ir tik 1 iš 4 žmonių patenka į šį scenarijų. Okay, so what is going to happen if I now Taigi, make viską the paskaičiavus, calculation, kiek how labiau many užkrečiamų viruso infectious, dalelių more bus infectious, paskleistos vienu ir particles kitu do I atveju. have in total? So here you will see I have 1, 2, Jei 3, vakcinuota 25 procentai 4 žmonių, variants jie paskleis out of 4 iš 7 7 in labiau total. mutavusių dalelių. Whereas here with the 75% Jei vakcinuota 75 rate, procentai, I have užkrečiamų 1, dalelių bus 2, 4 iš 3, 4 5. variants out of a total of 5 viruses in total. So you see the Pirmu atveju concentration 60 procentų daugiau mutacijų, o antru net 80 procentų daugiau mutacijų. 4 out of 5 is 80%. So you can imagine Taigi, kuo daugiau žmonių vakcinuojame, tuo didesnė viruso atranka. Tokiu būdu atrenkami labiau užkrečiami viruso variantai.
Kai taip nutinka, atrankos nebelieka ir nebelieka net galimybės sumažinti infekcinį spaudimą, nes tiesiog nebeliks ką atrinkinėti, kai visos variacijos bus labiau užkrečiamos. I'm not going to have a selection anymore, so I'm not going to reduce the infectious pressure anymore. That was my comment on the Israeli curve. Tai susišaukė su mano komentaru apie Izraelio situaciją, kuomet sakiau, kad kuo daugiau mes skiepysimės, tuo labiau mes užstriksime aukštame užsikrėtimų lygyje, kurio nebus įmanoma sumažinti. Taigi, intriguojantis dalykas yra tas, jei mes pažiūrėsime į nevakcinuotus asmenis, kad viskas veikia ir į kitą pusę. Vienintelis būdas, kaip pereiti iš 75% situacijos į 25% situaciją, yra padidinti neskiepytų žmonių skaičių. Juk neįmanoma atsukti skiepijimo atgal, bet galima prijungti daugiau nepasiskiepijusių žmonių. Gali būti, kad sprendimas yra gimdyti daugiau vaikų, kaip kad vyko 1966–1964 metais. Pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje karantino reikalavimai buvo atšaukti Liepą. Žmonės natūraliai rinkosi į susibūrimus ir vis dar buvo gana svarbi dalis neskiepytų žmonių, kurie visi kartu turėjo artimą kontaktą su vakcinuotais. Taigi, jei mes suvedame šios žmonės su pilnai vakcinuotais žmonėmis, tokiu būdu spaudimas infekcijai sumažinamas. A dilution of the infectious pressure, because the competitive advantage that exists here, that the more infectious variant has, here the more infectious variant has a tremendous competitive advantage. Šis efektas bus sumažintas, kai mes turėsime daugiau neskiepytų žmonių ir labiau paskatinsime jų artimą kontaktą su kitais. Žinoma, jei paskiepysime visus, mes to nebegalėsime padaryti. Ta aš ir parodysiu kitoje skaidrėje, kurioje aš pademonstruosiu užsikrėtimo procentus Jungtinėje karalystėje. Niekas negalėjo paaiškinti šio piko. Borisas Johnsonas tiesiog rizikavo, bandė kažką daryti. Jis sakė, jog pirmą kartą per visą pandemijos laikotarpį nebuvo ryšio tarp atvejų ir mirčių skaičiaus. Taigi pasinaudokime tuo, net jei ir turime didelius atvejų skaičius, mes negalime panaikinti karantino reikalavimus. Ir kas nutiko, ko Borisas Johnsonas labai didžiavosi, jog per artimiausias keletą savaičių mes matėme naujų atvejų skaičiaus kritimą. Žinoma, juk nebuvo artimų kontaktų ir vis dar turėjome gana nemažą kiekį nevakcinuotų žmonių, nežiūrinti tai, kad masinė vakcinacija tuo metu dar tęsiasi. Taigi čia yra pavyzdžiai, kuriuos aš prašau, kad žmonės paaiškintų. Ir šios 2 savaitės neturi nieko bendro su skiepijimu. Čia reikia įvertinti kontaktus tarp žmonių, nevakcinuotų žmonių. Nevakcinuotus aš vadinu dulkių siurbliais dėl jų sugebėjimo sumažinti infekcinį spaudimą, nespaudžiant viruso tapti labiau užkrečiamu, nes čia nevyksta viruso atranka. Su labiau užkrečiamais ir mažiau užkrečiamais viruso variantais mechanizmai yra visiškai kitokie. The more infectious variants as the less infectious variants. The binding mechanism is completely different. It's through multivalent binding. And that has been described, but yeah. What I want is that Robertai, kaip nepriklausomas atstovas, kaip tu įvardintum šias mintis? Ar jos tau skamba logiškai? And see how would you put that across? Does that make sense? How does he translate this in English? Yes. That's the question. Na, viena išvada yra ta, jog problema ne individe, ir jei aš teisingai tave suprantu, problema yra, jog masinė vakcinacija yra laikoma universalia. And it's that if I'm understanding you correctly, the policy of universal mass vaccination is our problem here, as he emphasized. Kaip Gertas ir sakė, nekalbame apie individą, pasiskiepijusį ar ne.
Taigi, kaip tai paaiškinti paprastam žmogui? Taigi, problema, su kuria susiduriu JAV, yra tai, jog daugelis žmonių nėra susipažinę su Darvino atrankos teorija. Taigi, aš net negaliu su jais diskutuoti. Ir mes turime suvokti tai, kol galėsime judėti toliau. Kaip aš galiu paaiškinti tai, ką Gertas ką tik pasakė? Man jo aspektai, kuriuos jis paaiškino dėl nevakcinuotų asmenų, kurie sušvelnina situaciją populiacijoje, jų svarbos visuomenėje buvo nauji. Todėl aš dėkoju jam už naujas žinias. Is new to me, so I thank him for sharing that and walking me through it. Now it's going to take me a while. Man tikrai užtruks laiko pagalvoti, kaip visą tai supaprastinti, kad galėčiau parašyti pranešimą Twitteryje. Man imponuoja jo idėja, jog nevakcinuoti asmenys veikia tarsi kempinė, kuri tarsi sugeria viruso mutacijas. In the distribution of the virus mutants. Nevakcinuotų žmonių imuniteto atsakas yra įvairiapusiškesnis, todėl nevyks tam tikrų viruso variacijų atranka. Tai yra jo pagrindinė mintis. Jis paminėjo siauro kanalo metaforą, jeigu aš jį teisingai suprantu. Jis pabrėžė, jog tai nėra paprastas imuninės sistemos atsakas į virusą, bet labai selektyvus imuninės sistemos atsakas, kuris atves mus prie to, kad atsiras tam tikra dalis fenotipų, kurie pajėgs jį apeiti. Aš irgi dažnai susiduriu su tokiamis užduotimis, kurios man yra nemalonios ir vedu iš proto. Taigi, kodėl? Argi nėra taip, kad nevakcinuoti išleidžia daugiau viruso mutacijų? Yra sunku nusakyti, išaiškinti, jog imuninės sistemos atsako įvairiapusiškumas ir kiekvieno mūsų įvairiapusiškumas. Pagal mūsų MHC molekulės, kaip matėme Gerto modelyje, nevakcinuotoje populiacijoje, kuri buvo privesta iki šio paskutinio taško, informuojant ją apie BNT atsaką. Į virusą reakcijos yra labai įvairios. Taigi vietoj to, kad turėtume tą mažą angą, Gertas panaudojo didelės angos metaforą. Tačiau panašu, kad tų angų yra daug. Vyksta įvairių proteinų ir epitopų atranka. Virusas nesusilieja. Kaip supratau iš Gerto, kad masinė vakcinacija neprives prie bendro taško ir jis perspėja mus dėl to, kad iš ten vėl gali kilti viruso banga. Ar aš teisingai tave suprantu, Gertai? Mes matysime viruso evoliuciją link vieno galutinio taško? Žinoma. Aš irgi turiu vieną svarbią idėją, remdamasis tuo, kuo pats irgi domiuosi. Su šiuo virusu problema yra ta, kad šis virusas dauguma atvejų yra gerybinis. Ir jei mes imame kaip pavyzdį kūdikį, jei jis užsikrečia virusu, jis neserga itin sunkia forma. Ir tuomet kyla klausimas, kai kažkas užsikrečia virusu, didžiausia problema yra interferono atsakas. Ir kad virusas sugeba tai užblokuoti. Vakcinuotų žmonių tyrimuose buvo pastebėta, kad jei jų IgA reakcija yra gana silpna, pas juos pasigamina antikūnų prieš virusą, bet to neužtenka norint sustabdyti viruso mutaciją. Pridėkime prie to dar ir tai, kad vakcinos yra skirtos pirminiai viruso versijai, todėl liks tik tos viruso versijos, kurios gali įveikti tą susilpnėjusią IgA reakciją.
Ir jei jūs esate teisūs, vakcinacija žmonių organizmus priverčia atsirinkti labiau mutavusias viruso formas. Neseniai taip pat mačiau mokslinį darbą, kur buvo tirti kaliniai. Buvo nustatytas atvejų šuolis po to, kai dauguma kalinių buvo paskiepyti. Įvyko atranka ir išliko ta viruso mutacija, kuri sugebėjo išvengti antikūnų. Tuomet paplito ta viruso mutacija, kuri sugebėjo užkrėsti visus, ir paskiepytus, ir nepaskiepytus asmenis. I think Gertas sakė, jog mes turime įsivaizduoti pagal schemą, naudodami MERS ligą kaip metaforą. Dėl ko mes anksčiau nesutarėme, bet dabar aš pradedu vis labiau su juo sutikti, yra tai, jog rizika slypi tame, kad mes ne tik sukuriame mutacijas, kurias gali lengviau įveikti mūsų kūno gynybą, bet jos taip pat ir labiau užkrečiamos ir labiau patogeniškos. And potentially more pathogenic. I think this is his point. Gerto mintis yra tokia, jog mes ne tik žudome senukus su pradinė viruso forma, bet virusas tampa vis labiau grėsmingas ir jaunesniems visuomenės grupėms. Keičiasi viruso biologija, jo galimybės daugintis ir užkrėsti keičiasi. Ir tai sukuria daug daugiau grėsmės jaunoms visuomenės grupėms. Ar aš teisingai viską suprantu? Na, mano nuomonė yra šiek tiek kitokia. Aš manau, mes turime atskirti užkrečiamumą ir viruso pavojingumą. Kai mes kalbame apie imuninę atranką, turime omenyje vakcinas prieš S baltymą. Todėl imuninis spaudimas yra prieš S baltymą. Imuninis atsakas yra neoptimalus, nes kitu atveju turėtume sterilizuoti imunitetą, kurio mes tikrai neturime. Kas, žinoma, yra neįmanoma, jei mes vakcinuojame žmonės pandemijos įkarštyje. Todėl sukūrėme neoptimalų imuninį spaudimą spyglio baltymui, o spyglio baltymas yra atsakingas už viruso užkrečiamumą. Kitaip tariant, mes darome neoptimalų imuninį spaudimą virusiniam užkrečiamumui. Virulentiškumas yra kas kita. Aš nežinau atvejų, kad imuninis spaudimas būtų daromas viruso patogeniškumui. Jeigu mes apie tai būtume girdėję ir matę kažkokias neįtikėtinas mutacijas, apie tai būtų šnekama, publikuojami straipsniai. Kol kas apie tai nėra kalbama, todėl niekas negali paaiškinti, kodėl staiga jaunesnės visuomenės grupės vis labiau užsikrečia, nes virulentiškumas nesikeičia. Ir apie tai aš turiu savo paaiškinimą, nes cirkuliuoja labiau užkrečiamos viruso versijos ir tai akivaizdu pažiūrėjus į diagramas iš Izraelio, ten mes matome aukštesnį vidutinį užkrečiamumą. Taigi, tikimybė, kad kažkas susidurs su virusu po pirmo užsikrėtimo, tampa didesnė. Tikimybė, kad kažkas pakartotinai susidurs su virusu vos keletą savaičių po to, kai jis arba jis susidūrė pirmą kartą, pasidaro didesnė dėl didesnio infekcinio spaudimo. Has been exposed for the first time becomes higher because of the high infectious pressure. And that there is Yra keletas labai įdomių straipsnių, kurie teigia, kad jauni žmonės, kurie neturi jokių simptomų, sukuria savo kūne S antikūnus, kurie yra trumpalaikiai, kurie neskatina B ląstelių atminties. Bet tie trumpalaikiai antikūnai gali susijungti su virusu, nebūtinai jį neutralizuodami ir jie neleidžia įgimtiems antikūnams, kurie yra mažiau panašus, prisijungti prie viruso. Kitaip tariant, natūralus imunitetas yra slopinamas. Būtent tai yra priežastis, kodėl jauni žmonės dabar gana greitai suserga šią ligą ir tai atsitinka ne dėl viruso pavojingumo, bet dėl padidinto spaudimo infekcijai, kas padidina tikimybę, kad neseniai užsikrėtęs asmuo gali netrukus užsikrėsti antrą kartą. Ir vėlgi, susidurdamas su infekcija, jis turi tik trumpalaikių antikūnų, kurie
negali that are neutralizuoti not viruso sufficient ir slopina really to įgimtus neutralize, antikūnus. but that can suppress the innate antibodies, and that they do not Neturintys simptomų neutralize. žmonės Why sunaikina virusą dar is very prieš tai, clear. kai trumpalaikiai These antikūnai asymptomatically pasiekia infected piką. people, they eliminate the virus. They have already eliminated the virus before the short-lived antibodies start to peak. Right? So the short-lived Trumpalaikiai antibodies antikūnai have viruso no sunaikinimo function procese at all in neatlieka the jokios elimination of the virus. funkcijos. It's completely. So why are they there? Tokiais atvejais mes I mean, negalime palikti neišsiaiškinę when visko such iki things galo. happen, we cannot afford to leave any stone unturned. And Tai yra this labai is a svarbi very viruso interesting trick savybė, of the virus, nes because tokia jo by elgsena doing tarsi this, atima dar it vieną can rezervą, take another nes kuo part labiau out of this užkrečiamas reservoir, virusas taps, right, of tuo this- labiau of these jaunės young people, amžiaus you will žmonių, see, the kurie bus more the imlūs virus virusui. becomes infectious, the more we will go down with the age groups that become susceptible. And that is Tai my ir fear. yra mano The more baimė. we vaccinate, Kuo daugiau the mes more, skiepysimės, tuo labiau užkrečiama bus dominuojanti the higher viruso the forma infectiousness of the ir tuo jaunesni dominantly žmonės circulating užsikrės virus, virusu. and the more we will go down in the age range of age groups that become susceptible to the virus. So it's not for me. Problema yra ne specifinės viruso patogeniškumo mutacijos, bet infekcijos spaudimas, kuris susidarė dėl to, kad masinės vakcinacijos dėka atrinktos viruso atmainos adaptavosi prie imuniteto. Of more infectious immune-selected variants, thanks to mass vaccination. Norėčiau pabrėžti šį tą, mano manimu, svarbaus, kuomet mąstome apie viruso poveikį vaikams. Viena problema kelinti man nerimą yra ta, jog nustojome atlikinėti skrodimus, nustojome tirti detalės. O pažvelgus į viruso delta atmainą, kuri sukuria apie 1000 kartų daugiau virusinių dalelių, kyla paprastas klausimas. Ar visgi mes susidurėme su citokino audra, ar su virusinė pneumonija? To mes negalime žinoti, jeigu nėra atliekami skrodimai. Tai parodytų, kodėl virusas šiuo metu paveikia jauno amžiaus žmonės. Jiems pasireiškia virusinė pneumonija su daugybė virusų visuose plaučiuose, priešingai nei pradinė COVID-19 problema, kuri buvo citokino audra. Mes neatliekame šių esminių dalykų. Norėčiau paklausti Roberto jo nuomonės. Viena tema, prie kurios vis grįžtame, yra ADE. Koks jūsų komentaras? Na, galbūt pirmą apibrėžkite terminą. Taip, na, mano nuomonė, jūs nuo vienos temos perėjote prie kitos temos. Mes kalbėjome apie virusinę replikaciją, virusinę patologiją ir sujungėme tai su citokino audros virusinė patologija, kai tuomet jūs paklausėte apie nuo antikūnų sąlygotą sustiprinimą. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad jūs kalbėdamas akcentavote plaučius, nors virusas patenka visur. Is only your language suggested that you were focused mostly on the pulmonary tract, and so just to hammer the point home, this thing goes everywhere. I have friends. Mano kolegos virusologai, kurie atlieka išsamius skrodimus, pastebi, kad šis patogenas užkrečia beveik visus audinius, įskaitant reprodukcinius, taip pat sukuria chroninės infekcijas žarnyne. I have an echo. This pathogen is infecting virtually all tissues, including reproductive tissues at very high levels, and also, by the way, setting up chronic infection in the gut. So there is that I just caution. Taigi norėčiau įspėti per daug nesusikoncentruoti ties kvėpavimo sistema, kai išties mes matome spyglio poveikį krešėjimui, žalą arterijoms, inkstų ligas, žinoma ir plaučių, bet taip pat ir daugelio kitų audinių, įskaitant reprodukcinius. Ir mes turime didesnę virusinę apkrovą, nes mes pasirinkome mutacijas, kurios kraujyje leidžia didesnį kiekį viruso. Todėl man bus visai nenuostabu, jei matysime daugiau pirminės virusinės patologijos visose šiuose audiniuose.
Na, o kalbant apie citokinų audras, jos nėra tokios problematiškos, nebent tiems, kurie turi jau egzistuojančią ligą. Seems to be less of an issue except in those that have the pre-existing conditions. Jie tarytum nepajuda į antrąją etapą, kalbant apie ligą, kuri aiškiai yra dviejų etapų. Tas antrasis etapas delta varianto atveju, kuris prasideda nebe apie 7-ąją dieną po infekcijos, o arčiau 5-osios dienos. Ir mane stulbina teiginys, jog vakcina turėtų tai reguliuoti ir kad mažiau susirgimų ir mirčių yra tarp vakcinuotųjų. Ir man sunku čia matyti prasmę, kai išties mus žudo, tai hiperuždegiminė reakcija. Kaip specifiškai sugeneruota vakcina galėtų mažinti hiperuždegiminę reakciją pacientams, kurie turi tokią pat ar net didesnę virusinę apkrovą? Aš tame kol kas nematau jokios prasmės, bet laukiu progos perskaityti minėtą straipsnį, kol kas jo dar nemačiau. Tęsiant apie antikūnų sąlygotą sustiprinimą. FDA tarnyba įvairiuose skelbtuose pranešimuose konkrečiai paminėjo antikūnų sąlygotą sustiprinimą kaip pavojų, kuris dar nebuvo charakterizuotas ar suprastintas tuo metu, kai vakcinai buvo suteiktas leidimas ją naudoti ekstremalios situacijos atveju. Vis dar nėra aišku, kokiu mastu antikūnų sąlygotas sustiprinimas pasireiškia. Gertas turbūt man pritartų, jei pavyzdžių paimčiau Seidai virusą, kuris puikiai iliustruoja nuo antikūnų sąlygotą sustiprinimą. Didžiausia rizika pasireiškia, kuomet imuniteto atsakas silpsta ir šis užsitęsęs etapas lemia pakankamą antikūnų kiekį, kurie prisijungia prie viruso, bet neužblokuoja jo užkrečiamumo. Štai todėl imuniteto susilpnėjimo metu ir susidaro terpė antikūnų sąlygotam sustiprinimui. Apibendrinant, apie tai man sakė daugelis kitų, nors FDA mini šį terminą, ankstesniuose leidiniuose apie koronaviruso vakcinos gamybą, naudoti šį terminą yra rizikinga. Bet tiesą sakant, šis virusas nesidaugina makrofaguose ar monocituose. Na, nėra tokių duomenų. Taigi, tiksliai apibūdinant nuo antikūnų priklausomą sustiprinimą, galima sakyti, jog tai yra FC receptorių įjungimas, veikiantis monocitų tipo kolonijose, tokiose kaip makrofagai. Tai lemia staigų virusų dauginimąsi ląstelėse, kurios paprastai neturi atitinkamo receptoriaus. Todėl jie sako, tai nėra ADE, tu suklydai, mes patikrinome faktus. Aš manau, jog mes kalbame apie tą patį, tik kitaip vadiname. Todėl aš naudoju terminą vakcinos sustiprinta infekcija arba ligos sustiprėjimas, nes tai apibūdina platesnę kategoriją nei ADE, kuris yra tik to dalis. Taigi, kaip vakcina gali sustiprinti ligą? Jeigu sukuriami antikūnai yra pajėgus sujungti ir įgalinti receptorių takus, kurie paprastai nebūtų naudojami, atkreipkite dėmesį, kad aš kartoju tą pačią mintį, tik kitais žodžiais. Kyla prielaida, jog ADE privalo pasireikšti per FC receptorius. Tačiau FC receptoriai nėra vienintelis būdas įsilaužti į ląstelę. Yra ir kitų antigenų ir receptorių, todėl mintis yra tokia, kad vakcinų sukeltas antikūnų atsakas gali padidinti virusinę infekciją per kitokius receptorių takus. Žmonės sako, jog po vakcinacijos liga nesustiprėja, o atvirkščiai susilpnėja. Aš atsakau, taip, bet ne pats virusas, tai mes jau anksčiau aptarėme. Todėl mano nuomonė, fenotipas, į kurį reikėtų atkreipti dėmesį, yra padidinti viruso kiekiai, nes tai būtų tikrasis vakcinos sukelto pastiprinimo požymis. Then, in my mind, the phenotype that we need to watch for is the enhanced loads, viral titer loads.
because that would be the true sign of a vaccine-induced enhancement. Taigi virusų kiekis ir būtų tas aspektas, kuriuo galėtume remtis. Ar turime tinkamus įrankius virusų kiekiui nustatyti? Na, tiesą pasakius, ne. Prieš savo ankstyvą mirtį Cory Mullis mėgo sakyti, jog PGR testas nėra kiekybinis tyrimas. Ir vis mažiau žmonių dirbančių pagal klasikinę virusologiją, kaip ponas Gertas ir jo kolegos veterinarai, kuomet stebimi viruso titrai auginami ląstelėse ir mikrotitrų plokštelėse. Vietoje to mes pasikliaujame surogatiniais cikliniais skaičiais, kurie netiksliai matuoja virusų kiekį. Tad jeigu pavyksta aptikti virusą po gerokai mažesnio PGR ciklų kiekio, tai rodo, jog yra daugiau nukleino rūgšties. Šitai mes naudojame kaip apytikrį matmenį virusinėms apkrovoms. Taigi, man regis, mes neklausėme savęs tikslingo klausimo. Mes nepradėjome atidžiai stebėti. Kol kas skeptiko akimis žiūrint, mes stengiamės išvengti klausimų. Tačiau todėl aš ir nekantrauju peržiūrėti savo kolegų iš Izraelio duomenis, net jeigu tai būtų PGR slenksčio skaičius, kuris yra išskaičiuotas savaitę ar mėnesį po vakcinacijos, tam, kad būtų galima matyti, koks yra santykinis virusų kiekis pas tuos, kurie buvo vakcinuoti ir užsikrėtę, tarkime, 3 savaitę, piko metu ar netgi 3 mėnesį, palyginti su 6 ar 8 mėnesiu. Kokie tada viruso kiekiai? Ir tai, mano galva, parodytų, ar mes susidurėme su vakcinos sustiprinta viruso replikacija. Tačiau šiuo metu aš neturiu minėtų duomenų, jų nemačiau, aš jų prašiau. Ir problema yra ta, kad tokių klausimų nenorima kelti, niekas jų nenori finansiškai remti, taigi mes esame pasaulyje, kur tai galima sužinoti, bet nėra žinoma. Tai ir yra mano nuomonė dėl vakcinos sustiprintos ligos bei ADE temomis. Dabar mes priėjome prie labai svarbios mūsų diskusijos dalies. Jūs, gerbėmieji, suprantate, kaip masto reguliatoriai, jūs susidurite su jais įvairiomis aplinkybėmis. Ką jie manys dabar? Ir jeigu susitiktumėte su jais akis į akį, ką jūs jiems sakytumėte? Pradėkime nuo Gerto. Na, jau nuo šių metų pradžios bandau sakyti, aiškinti, kokie yra masinio vakcinavimo padariniai. Ir norėčiau, kad jie praregėtų. Reguliatoriai yra įpratę tirti vakcinas, kurios buvo išbandytos klinikinėmis sąlygomis. Labai konkrečioje terpėje. Ką mes šiuo metu matome pandemijos metu, kai yra vakcinuojama daugybė žmonių, atsiranda tam tikra populiacijos lygio imuniteto dinamika. Ir ta dinamika kinta. Kuo daugiau žmonių vakcinuojama, tuo labiau tai atsiliepia viruso evoliucinėje raidoje. Visa tai daro didelę įtaką vakcinos efektyvumui. Mes gyvai stebime, kaip virusas evoliucionuoja ir keičiasi. Ir minėti reguliatoriai neturi jokios patirties šioje situacijoje.
nes tai nėra tipiškas, aiškiai apibrėžtas klinikinis tyrimas, kur beveik viskas yra standartizuota. Tad šioje situacijoje jie elgiasi taip, lyg tai būtų eilinė vakcina, kuri buvo ištestuota efektyvumo tyrimuose, bet juk mes aiškiai matome esminius skirtumus. Tokius kaip efektyvumas, saugumas, dinamika ir kiti parametrai, kaip pavyzdžiui imuniteto raida, viruso užkrečiamumo lygis. Ir apie tai nėra diskutuojama. Manau, dėl to jie ir yra visiškai pasimetę. Ir manau, kad jiems būtų labai naudinga šio to išmokti. Tačiau žinoma sunku, kai asmuo atstovauja reguliacinę valdžią, atsiprašyti ir pripažinti, kad pirmiausia jiems reikėtų įsigilinti į knygas bei straipsnius ir pasiteirauti ekspertų, kurie galėtų išaiškinti dinamiką prieš pateikiant išvadas. Be to, aš artimai pažįstu vieną tokių reguliatorių, kuris išėjo iš FDA tarnybos. Ir mano galva tai kilo iš nerimo, abejonių, iš visiško nežinojimo, kas nutiks. Mes kaip mokslininkai suprantame, jog išmanantys šios dalykus gali priimti teisingus sprendimus, apsvarstant žinomus galimus pavojus. Tačiau, kai problema nėra aiški ir kai veikiama tokiu dideliu mastu, autorizacija, masiškai vykdoma vakcinacija, netgi vaikų amžiaus grupėse, ką mes darėme jau iš pat pradžių, tai tikrai gąsdina žmonės. Then it becomes really something that looks very, very scary to people. Ir mano nuomonė, mes matysime vis daugiau reguliatorių pasitraukiant. Taip tikiuosi. Kokia jūsų nuomonė, Robertai? Kokie būtų jūsų argumentai diskusijoje su reguliatoriais? Atleiskit man, tačiau aš ir vėl jaučiu poreikį smulkiau išnagrinėti šį klausimą. Atrodytų, jog tampu smulkmeniškas. Mano nuomonė, Gertas savo kalboje per daug nuolaidžiai vertina. Aš žinoma negaliu komentuoti Europos medicininių organizacijų ar individualių reguliavimo institucijų veiklos. Aš galiu kalbėti apie tai, su kuo susiduriu Jungtinėse valstijose. Jūs kalbėjote apie reguliacinę tarnybą. Manau, jog turite omenyje FDA. Taigi, FDA sprendimus priima pagal sąrašus ir jie gana nelankstus. Įsivaizduokite, kad einate apsipirkti ir pasiimate pirkinių sąrašą arba namų ruošos sąrašą, kurį sutuoktinis palieka antrai pusiai, išvykdami savaitgaliui. Panašiai dirba FDA, jie per daug nemąsto. Jie nesukuria strategijos. Taigi jūsų klausimas yra tam tikra prasme klausimas apie strategiją. Tačiau dėja, FDA lygyje strateginiai sprendimai nevyksta. FDA lygmenyje, tyriant bylas, pasikliaujama tik anksčiau sukurtais kriterijais. Pavyzdžiui, jie tyria potencialų efektyvumą, saugumą, priemaišas ir klastojimą. Šie klausimai yra jų sąraše. Purity and adulteration. That's kind of the main checklist that they're looking for. Taigi, šiuo metu jie yra supančioti, kaip ir prisipažino BioNTech licencijavimo laiške. Tad FDA lygmenyje turima duomenų bazė sudaryta iš įvairių JAV klinikinių institucijų nėra nei pakankama, nei tinkamai sutvarkyta tam, kad užfiksuotų nepageidaujamus atvejus. They're not structured in such a way and they're not sufficient to allow them to detect rare adverse events.
Dėl šios priežasties jie kreipėsi į BioNTech, nurodydami jiems atlikti nuodugnesnių tyrimų, įvertinti saugumo problemas. FDA pripažįsta, jog negali tinkamai įvertinti saugumo, tačiau sėkmingai tęsia vakcinos autorizavimą rinkoje. Kodėl jie tai daro? Kodėl 2 aukštas pareigas vakcinacijos skyriuje einantys reguliatoriai atsistatydino po ginčo kilusio dėl 3 papildomo skiepo? O priežastis ta, jog FDA nebėra priklausoma nuo vykdomojo skyriaus kuriamų strategijų. Taigi Baltieji rūmai skelbia strategiją, paskirdami Tony Fauci šios pandemijos caru, kas galiausiai veda prie išvadų atitinkančių dr. Fauci požiūrį. Taipogi verta paminėti 3 pagalbinio skiepo pavyzdį. The booster experience in the United States. We had the independent Nepriklausomi akademiniai analitikai, įgalioti FDA tarnybos, tikrino duomenis ir priėmė aiškų neabejotiną sprendimą. Nepaisant to, jog nėra pakankamo duomenų kiekio dėl vakcinų saugumo ir efektyvumo senyvo amžiaus rizikos grupėms, autorizuoti 3 skiepą. Nes rizika šių grupių asmenims jau buvo išsamei aprašyta, o Izraelio ir Amerikos duomenys rodo, kad vakcinos apsauga labai prasta. Tad šios žmonių grupės dabar yra didesnėme pavojuje, nes vakcinos apsauga mažėja. Pasvėrus šios argumentus buvo pritarta sprendimui. Tačiau FDA direktorė Janet Woodcock pareiškė, kad prie šių grupių pridės dar kitas grupės. Tuos žmonės, kurie turi daug kontaktų, slaugos, sveikatos priežiūros darbuotojai, parduotuvių darbuotojai ir taip toliau, kad jie taip pat stipriai rizikuoja susirgti sunkia ligos forma ar net mirti. Bet šiems faktams paremti duomenų nėra. Jeigu asmuo yra maždaug 45–55 metų amžiaus, tai ir lemia rizikos buvimą. Nėra duomenų rodančių, jog jei asmuo dirba prekybininku, rizika susirgti ar numirti jam yra didesnė. Tad FDA priėmė šį politinį sprendimą, norėdami įvesti visuotinį režimą. Pabandykime suprasti, kaip JAV veikia. Sprendimas tuomet yra perduodamas CDC. Šios organizacijos nepriklausoma komisija iš naujo įvertina duomenis ir atsako: ne, mes nepatvirtiname šios 3 asmenų grupės, kurią pridėjo FDA direktorė, asmenys, kurie turi daug kontaktų. Nes nėra duomenų patvirtinančių tokią prielaidą ir kad FDA turėtų vadovautis ankstesnėmis komisijų išvadomis. Vos po poros dienų CDC direktorius panaikino šią išvadą ir grįžo prie Janet Woodcock paskelbtos strategijos, kuri iš esmės prasidėjo nuo Tonio Fauci, kaip aš ir paaiškinau. Tad štai kaip viskas vyksta JAV. Yra ir kitokių keblumų. Šiuo metu mes esame tokioje padėtyje, kai vykdoma veikla nėra paremta mokslu. Mokslas daugiau nebesvarbus. Tai vieša politika, kuri paremta baime. Ir būtent CDC atveju, manau, svarbu suprasti, kad CDC turėtų būti reguliacinė grupė, bet jį veikia kaip politikos patarėjų grupė. Jie turi įgaliojimą pirkti vakcinas, tai yra viena iš priežasčių, kodėl jie taip elgiasi. Jie nustato priežiūros standartus JAV. Svarbu suprasti, jog CDC turi dvigubą funkciją. Jie aiškiai įpareigoti propaguoti vakcinas. Jie gauna didelę pinigų sumą, kad reklamuotų vakcinas.
to promote vaccination. Yet they also Tačiau taip have pat an jie turi internal vidinį mandate įsipareigojimą to ensure užtikrinti ir vaccine reguliuoti safety and vakcinų regulate saugumą. vaccine safety. These two Šie du things are in aspektai vienas conflict. kitam I prieštarauja. think that's self-evident. Manau, tai ir There's an taip aišku, intrinsic kad conflict CDC of turi interest vidinį within the interesų CDC konfliktą, in that it nes is CDC funded gauna daug largely to finansų, kad promote reklamuotų vaccines, vakcinas, but tačiau jų has misija, also the kuri yra underfunded nefinansuojama, mission yra of vertinti evaluating vakcinų their safety. saugumą. Tokia So tad padėtis that's the valstijose. situation in the States. Now, you asked the- Narpliojant so now, of course, klausimą that- toliau, aš įsivaizduoju, kas what would I nutiktų, jeigu say? staiga man I've been given paskambintų this prezidentas question, Bidenas ir assume that paklaustų President manęs, Biden kaip calls elgtis you šioje up, that's problematiškoje gonna happen, situacijoje, and kas says, žinoma "Dear nenutiks. Robert, what should we do? Oh no, we've got a problem. Red lights are flashing. I'm so concerned about what you're saying on Twitter. I have to call you up and get your advice. But that hypothetical was presented to me. Ši hipotetinė situacija mane privertė susimastyti ir kartu su Peteriu Navarro parengti strateginį sąrašą, kuris buvo paskelbtas Washington Times. Ir jis viso labo buvo sudarytas iš 4 pagrindinių strateginių punktų. Jie stipriai susiję su Gerto logika. Kai aš galiausiai suvokiau didžiąją dalį Gerto minimų idėjų, supratau, jog turime didelių bėdų ir reikia keisti veiksmų planą. Prieš 2 savaitės turėjau progą išdėstyti šias mintis Vatikane, kardinolui Turksonui suteikus man auditoriją. Tuomet toliau Portugalijoje, Italijoje ir JAV aš skatinau šią 4 punktų strategiją. Pirmas punktas. Paskirti turimas vakcinas senyvo amžiaus, liguistai nutukusiems ir rizikos grupės žmonėms. Ir pasirūpinti, kad jos būtų prieinamos globaliai. Šiuo metu vakaruose mes naudojame per daug vakcinų, mes praktiškai kaip tie paršeliai, kuriuos vakcinuoja. Atleiskite už šį apibūdinimą, tačiau mes tiesiog bereikalingai naudojame resursus. Kaip Gertas paaiškino, kad naudodami vakcinas tokiu mastu mes darome žalą. O šalyse su mažiau išsivysčiusia ekonomika, jos yra neprieinamos. Jos neturi pakankamai pinigų nusipirkti ne tik šaldiklius. Visa vakcinų tiekimo grandinė yra labai brangi ir sudėtinga. Taigi mes kaupiame vakcinas, o senyvo amžiaus žmonės savo šalių atminties ir žinių sergėtojai jų negauna. Manau, kad tai yra nusikaltimas, nes vakcinų jiems reikia kaip ir senoliams Jungtinėje karalystėje, Jungtinėse Amerikos valstijose, Europos Sąjungoje ir Izraelyje. Taigi, reikia išdalinti, naudodami ten, kur tikrai reikia, nekaupti, nenaudoti kaip ekonominio ginklo, kaip šiuo metu ir yra elgiamasi. Antras punktas. Ankstyvi veiksmai panaudojant plačiai prieinamas medžiagas, tokias kaip monokloniniai antikūniai. Jie yra labai efektyvūs, kai jie skiriami ankstyvoje ligos stadijoje ir intensyviai. Daugelis tokių medžiagų laikomos prieštaringomis, tačiau jos plačiai naudojamos. Besivystančios šalys turi geresnius sergamumo ir mirštamumo rodiklius nei vakarų šalys. Bent tikrai geresnius nei JAV. Naujausias iš tokių pavyzdžių - Indijos Uttar Pradešo valstijoje, kur buvo plačiai naudojamas ivermektinas. Tai tiesiog staigiai ir visiškai numušė sergamumo ir mirštamumo nuo COVID-19 rodiklius. Prieš tai mes matėme tokius pat puikius pavyzdžius Peru. Tuo atveju šalis patyrė dvigubą įrodymą, kuomet įvedus ivermektiną skaičiai sumažėjo, o paskui nustojus vartoti mirtingumo rodikliai vėl šoko aukštyn.
Mes turime daugybę medžiagų, pradedant nuo vitamino D, kurios turi didelį poveikį sergamumo ir mirštamumo mažinimui. Todėl jį reikėtų pradėti vartoti ankstyvoje ligos stadijoje. Trečias punktas. Greitieji testai yra dažnai klaidingai teigiami, nes bet koks testas gali būti klaidingas. Tad supraskime, jog greitieji namų testai bus linkę rodyti teigiamą atsakymą. Toliau reikėtų labiau specifinių testų, kuriuos būtų galima atlikti gydymo įstaigose, tam, kad žmonės nemaišytų su peršalimo virusu, kas beje smarkiai sutrikdė pediatrus šiais metais, kai visi manė, jog tai SARS-CoV-2, bet tai tebuvo peršalimas. Specifiniai testai gali atskirti, ar rastas virusas yra gripo, ar rinovirusas, ar panašiai. Paskutinis punktas. Manau, mums reikėtų atkreipti dėmesį į baimę. Aš manau, kad buvo gerokai per daug baimės propagavimo ir kaip Gertas minėjo, jei jūs esate ne rizikos ar senyvo amžiaus grupėje, su šiuo metu žinomomis atmainomis jūsų tikimybė rimtai susirgti ar mirti yra tik maža procentų dalelė. Iš ties didžiausia tikimybė, kad jūs įgausite visapusišką ilgaamžišką imunitetą, kaip Gertas mums ir minėjo. Tad mums nereikia bijoti ir manau galima tvarkyti su baime, naudojant programėles ar kitus įrankius, kurie leistų paskaičiuoti ir įvertinti jūsų asmeninę riziką. Štai tokie yra 4 strateginiai punktai, mano sudaryti kartu su Peteriu Navarro. Ir žinoma, po paskelbimo Washington Times, kai visi galėjo perskaityti, mes negavome jokio atgalinio ryšio, tik faktų tikrintojų komentarus iš Facebooko. Net nežinau, ką ir pridurti. Aš bandau paveikti politinės strategijas, bet manau, kad tai Sizifo darbas. Tokia būtų jūsų klausimo analizė. So there's my analysis of your question. Nuostabu. Ar yra dar kas nors, ką norėtumėt pridurti, Gertai? Nes tai buvo pakankamai išsami apžvalga iš Roberto pusės. Na, aš manau, kad svarbiausias dalykas, kurį reikia atlikti, tai sumažinti spaudimą infekcijai. Deja, niekas neturi supratimo, kaipgi mes atsikratysime tų smarkiai užkrečiamų atmainų. O jos staiga neprims. Virusas neims tiesiog ir nemutuos taip, kad sumažintų savo užkrečiamumą. I'm going to insert a number of mutations that are going to diminish my infectiousness. And as I was saying, for me, mano nuomonė, tai yra didžiulis pavojus, ypač tiems, kurie anksčiau buvo natūraliai apsaugoti. Jaunesnio amžiaus grupės, jaunesni nei 65 metų amžiaus, kurie, kaip matėme, beveik neturėjo problemų pandemijai prasidėjus. Having almost no problem whatsoever when the pandemic started. And o dabar mes vis dažniau pastebime, kad šios grupės pradeda sirgti. Mano galva, tai tiesiogiai susijęs su aukštu spaudimu infekcijai. Kaip galime jį sumažinti? Na, vėl pasikartosiu. Mes turime sustabdyti šį masinį vakcinavimą. Pats blogiausias dalykas, kad vakcinuojame jaunus žmonės, kaip ir bandžiau paaiškinti. Nevakcinuoti jauni žmonės gerokai sušvelnina užkrečiamumo lygį. Jie tarsi dulkių siurblys. Jie sumažina spaudimą infekcijai, net užsikrėtę dauguma individų yra gana atsparūs rimtam susirgimui dėl jų jauno amžiaus, dėl didelio įgimtų antikūnų skaičiaus. Vakcinologai dėja apie įgimtus antikūnus žino labai nedaug, bet mano internetinėme puslapyje galite rasti gausybę įdomių straipsnių apie tai. Tad jeigu mes pradedame vakcinuoti šias grupės, jos praranda tą potencialą ir juose pradeda daugintis labiau užkrečiamos atmainos.
Nebelieka sušvelninamojo efekto. Žmonės suserga ir įgauna ilgalaikį imunitetą. Tai yra tikrasis kelias į populiacijos imunitetą. Niekas daugiau nekalba apie populiacijos imunitetą. Tad koks yra masinės vakcinacijos tikslas? Ar kas nors gali į tai atsakyti? Jeigu nėra tikslo, reiškia, nėra ir strategijos. Ir žinoma, kad nėra jokios strategijos, yra tik taktika, kuomet kažkas kažką daro. Bet nėra bendro tikslo, kiekviena šalis daro savo. Tai tikrai yra didelė nelaimė. Vienintelis būdas tai išspręsti, nekeičiant virusologijos ir imunologijos dėsnių, išlieka tik tai populiacijos imunitetas. Tai kaipgi mes pasieksime populiacijos imunitetą? Garantuotai ne vakcinacijos ir tuo labiau masinės vakcinacijos keliu. Jeigu mes galėtume sumažinti tą spaudimą infekcijai, mes galėtume leisti savo vaikams, savo jaunesniai kartai, eikite ir užsiimkite savais reikalais. Nes taip pandemijos pradžioje ir buvo, kai turėjome Uhano viruso atmainą, kuri pasižymėjo daug mažesnių užkrečiamumu ir jauni žmonės nesirgo. Žinoma, yra žmonių su įgimtomis imuniteto problemomis ir taip toliau, bet bendrai paėmus mes nematėme tokių pavyzdžių kaip dabar, kai sergamumo ir mirštamumo lygis pakilęs jaunesniųjų grupėje. Taigi mums būtinai reikia nutraukti masinę vakcinaciją, nes tuo mes visą tą potencialą populiacijos imunitetų įgyti tik tai paverčiame atvirkštiniu efektu. Žmonės nebegali prisidėti prie populiacijos imuniteto ir ne tik žiūrint iš visuomenės sveikatos taško, bet ir iš asmeninio sveikatos požiūrio taško. Ši problema evoliucionuoja, tai minėjau daugelyje straipsnių, kuriuos paskelbiau. Ne tik aš tai sakau. Populiacija sukelia spaudimą virusui ir kuriasi mutacijos, kurios apeina neutralizuojančius S antikūnus. Tai molekulinių epidemiologų išvados. Žinoma, jie nesako, kad tai kyla dėl masinės vakcinacijos sukeliamo imuniteto spaudimo, bet jie aiškiai pasako, jog yra greitai augantis imuniteto spaudimas, kurio dėka atsiranda mutacijos, kurios išvengia neutralizuojančių antikūnų. Taigi, tai vystosi. Tai nereiškia, jog viena iš tokių atsparių atmainų galiausiai taps dominuojančia ar labiau užkrečiama. Gal ne dabar, bet prie to mes galiausiai prieisime. Nebūkime naivūs. Taip pat, žiūrint iš asmeninės perspektyvos, galima džiaugtis, jog esame vis dar apsaugoti. Bet argi neklausėme savęs, kiek ši apsauga tęsis? Kaipgi rytoj? Kaipgi už 3 mėnesių? Apsauga blėsta, mes jau matome, kaip visa tai keičiasi. Pradžioje poveikis buvo viruso perdavimui, tikrai buvo, tada tas poveikis išblėso. Anksčiau skiepai apsaugojo nuo ligos, dabar tik nuo sunkios ligos formos. Visa ta retorika ir besikeičiantys teiginiai apie skiepus tiesiog atspindi viruso evoliuciją. Taigi mums reikia mažinti šį spaudimą infekcijai. Ir vienintelis kelias, nesvarbu, ar jums patinka ivermektinas, jei atvirai, man nerūpi, bet mes galime nugalėti virusą tik su antivirusinė chemoprofilaktika. Ir žinoma, turime nutraukti masinę vakcinaciją. Taip pat labai svarbu, mano kuklia nuomonė, interpretuojant turimus duomenis, tai mes turime vengti susibūrimų. Mano nuomonė, užkrečiamos atmainos, kurios pradėjo cirkuliuoti visuomenėje gerokai prieš pradedant masinę vakcinaciją, kilo iš asmenų per didelio būriavimosi.
Dėl didelio žmonių kiekio daromas didelis spaudimas infekcijai, todėl tikimybė, kad simptomų neturintis asmuo užsikrės dar kartą, kai dar turi antikūnų, yra labai labai didelė. Ką tai reiškia? Imuniteto atsakas į jas baltymą veda prie didesnio užkrečiamumo. Taigi svarbu higiena, bet svarbiausia vengti būriavimosi, masinės vakcinacijos atsisakymas. Visa tai stipriai sumažina spaudimą infekcijai. Mes to negalime pasiekti vakcinų pagalba. Tose šalyse, kur yra aukštas vakcinavimo lygis, yra toks pats aukštas ir užkrečiamumas. Man tai atrodo tiesiog labai logiška. Tai tiesiog sveikas protas ir tai yra visai lengvai atliekama, kas man ir kelia didelį nepasitenkinimą. Jeigu mes tęsime masinį vakcinavimą, gamta nugalės. Žinoma, mes tai nutrauksime pasiekę populiacijos imunitetą, bet brangiai už tai sumokėsime. Ir tai, ko aš nesuprantu, Filipai, nuo pat pradžių aš prašiau pamatuoti santykį, kiek mutacijų ir kiek pirminio viruso išskiria vakcinuoti žmonės tam, kad būtų galima palyginti, vakcinuoti ar nevakcinuoti žmonės sukuria daugiau mutacijų. Ir galiausiai paaiškėjo, kad jeigu žmogus yra vakcinuotas, virusų sekų tyrimai neatliekami. Kitas kriterijus, parodantis masinės vakcinacijos žalą, būtų lyginti sergamumo ir mirties santykį tarp vakcinuotų ir nevakcinuotų. In the vaccinated versus the non-vaccinated. So the percentage, of course, the ratio, right? And we see already in some countries that... Ir jau šiuo metu galime stebėti keliose šalyse procentaliai, kad yra daugiau mirčių tarp vakcinuotųjų, o ne atvirkščiai. Tačiau dėja šie duomenys nėra plačiai prieinami, mes jų niekada neturėsime. Pabandykite jų paieškoti. Ir jei juos surasime po 2 ar 3 mėnesių, mes jau nebeturėsime kontrolinės grupės, nes visi jau bus vakcinuoti. Nėra jokių objektyvių priemonių įrodyti, kad vyksta dramatiška evoliucija. Galėtume tai įrodyti, tačiau priemonės nėra mums prieinamos, ar jomis nesidalijama. And we could prove it, but the tools are not made available, or this data are simply not shared. Tai labai komplikuota situacija. Makes it very, very dramatic, I think. Yeah, I know Robert wanted to say. Taip, Robertai, pastebėjau, jog norite įsiterpti. Taip, norėčiau paminėti kelis dalykus. Aš naudoju tokį terminą – šmėkla duomenyse. Jungtinės karalystės ir Škotijos duomenų bazėse vakcinuotųjų grupėje stebimas neįprastas požymis. Jis rodo sąsają tarp mažesnio atvejų kiekio po prisitaikymo prie galimų painumų tarp vakcinuotųjų ir nevakcinuotųjų procento. Ir šis pastovus požymis Jungtinės karalystės duomenimis rodo, jog padaugėjo mirčių tarp vakcinuotųjų, tačiau sumažėjo rimtų susirgimų atvejų. Taigi, tai liktai apsaugo nuo rimto susirgimo, bet atsiranda tam tikras mirtingumo augimas lyginant su nevakcinuotais. Ir tai yra paradoksalu. Ir tai galbūt ir yra tas ženklas, kurio mes laukiame. Prieš užbaigiant dar yra pora dalykų, kurie man neduoda ramybės ir kuriuos norėčiau paminėti. Tuo metu, kai dirbau vakcinų kūrimo srityje kaip Gertas, pamenu tuo metu populiarią diskusiją dėl neveiksnių interferencinių dalelių. Virusų, kurie nėra užkrečiami, bet turi baltymų struktūrą, apvalkalą ir kitas savybės.
O bėda yra ta, jog, kaip aš spėju, tokių atvejų daugės dėl vis didesnės virusinės apkrovos ir atsiras kompleksinė imuniteto liga. Ir, Filipai, jūs būsite paminėtas mano knygoje už tai, kad iškėlėte klausimą dėl autoimuninių ligų rizikos. Ir tai neabejotinai vyksta, pavyzdžiui, su trombocitais trombocitopenijos ligos atžvilgiu. Ir mano nuomonė, matant vis didesnės virusinės apkrovas, matysime ir vis daugiau kompleksinės imuniteto ligas. Dar porą aspektų, apie kuriuos Gertas užsiminė. Egzistuoja tokia pirminių antigenų yda. Gertas minėjo jau egzistuojančius antikūnus, tačiau kas nutinka su vakcina, kuri tiksliai neatitinka viruso atmainos? Mes sukuriame atminties populiacijas, kurios reaguos ir kurs antikūnus tai viruso atmainai, kuri daugiau nebecirkuliuos. Todėl, kai organizmas susidurs su nauja atmaina, jis gamins antikūnus, kurie neatitiks tam virusui. Toks sutrumpintas šios pirminių antigenų ydos apibūdinimas. Kita problema, dėl kurios aš susirūpinęs, tai pakartotinis vakcinavimas kas 6 mėnesius ar panašiai. Tai padidina toleranciją. Ir aš neabejoju, kad Gertas yra susipažinęs su per dažno vakcinavimo nuo gripo problema. Ši mintis, mano manimu, atspindi naivų politikos kūrėjų požiūrį. Daugiau yra geriau. Arba, kaip aš mėgstu sakyti, duokite trimečiui plaktuką ir viskas aplink pataps vinimis. Mano manimu, mes neįvertiname rizikos, kad per didelis vakcinavimas gali baigtis aukšta tolerancija. Mes žinome, jog tai įprasta praktika tiems, kurie, pavyzdžiui, turi alergiškų vaikų. Jų alergologas skirs pakartotinės alergeno dozes tam, kad būtų nuslopinta imuninė reakcija. Aš bijau, kad mes rizikuojame. Ir kai kurie duomenys tai rodo. Duomenys rodo, kad jei po natūralios infekcijos mes paskiepysime žmogų 2 vakcinos dozėmis, žmogaus T ląstelių atsakas gali būti sumažintas. Šie dalykai mane labai neramina, kaip ir kiti, kuriuos pastebėjo Gertas, kad vakcinų politikoje šiuo metu yra laikomasi taisyklės, kuo daugiau, tuo geriau. Deja, su vakcinomis taip nėra. Yra ir kitų problemų. Palaikydami didelę viruso apkrovą, mes skatiname labiau užkrečiamas viruso versijas, kas, kaip aš įtariu, iššauks atsparesnių ir sudėtingesnių ligų. Ir tai tik dalis to, kas prisideda prie sustiprėjusios ligos ar ligos patogeniškumo jaunų žmonių tarpe. Taip norėčiau užbaigti savo mintis, papildydamas Gertą. Filipai, nežinau, ar dar turime laiko, bet pažadu užtrukti tik minutę, jeigu galėtumėte grįžti prie mano paskutinės skaidrės. Tai, aš manau, labiausiai jaudina žmonės. Būtent ta diskriminacija tarp vakcinuotųjų ir nevakcinuotųjų. Ir mano galva tai vargina žmonės ir labai džiaugčiausi, jei galėčiau praleisti minutę su šia ranka rašyta skaidrė. On a handwritten slide, just showing, I hope people can see this, but just showing, čia vaizduojama, kad tai yra visiškas mokslinis absurdas. Taigi, aš lyginau 2 kreives. Kairėje matote nevakcinuotusius, o dešinėje vakcinuotusius. Aš paaiškinsiu. Tai paaiškinimas, kiekvienas žmogus išleidžia virusų per tam tikrą laiką. Arba kiekvienas taškas kreivėje gali būti traktuojamas kaip atskiras individas.
Taigi, įsivaizduokime blogiausią scenarijų, kad nevakcinuoti vidutiniškai, čia ta linija, kuri kerta kreivę, kad šis vidurkis vakcinuotų žmonių bus aukštesnis, bet nebūtinai. Net ir tada vienam individui arba visai skirtingų individų populiacijai kreivėje yra taškų, kurie visada yra žemiau nei ant vakcinuotų žmonių kreivės. Tai virusologijos pagrindai. Nesvarbu, ar jūs pasiskiepijęs ar ne, jei vakcinacija nesustabdo viruso perdavimo, vieno žmogaus išskiriamo viruso kiekis priklausys nuo įvairių parametrų. Kiek laiko jis susidūrė su virusu, koks buvo viruso kiekis, skiepijimas, kokiu metu yra matuojamas viruso išskirimas, trukmė ir kita. Jei mes palyginsime du žmonės vienu metu, net jei jie vakcinuoti arba nevakcinuoti, jų rodikliai labai stipriai skirsis. Klausimas neturėtų būti apie tai, kiek žmogus išskiria virusų, ar vakcinuoti išskiria daugiau, o gal nevakcinuoti. Šiuo metu diskriminuojami būtent nevakcinuoti žmonės. Moksliniu požiūriu tai visiška nesąmonė. And this is completely, scientifically, a complete nonsense. Aš manau, ar jūs vakcinuoti ar ne, kuo išties reikėtų rūpintis, tai savo pažeidžiamumu. Ką galėčiau padaryti, kad save apsaugočiau? Pavyzdžiui, mes žinome, kad 2 kartus vakcinuotas asmuo yra geriau apsaugotas nei asmuo gavęs vieną dozę. Taip pat žinome, jog jaunas bei sveikas asmuo turintis įgimtą imunitetą yra geriau apsaugotas, kai nėra vakcinuotas. Tuo mes ir turėtume rūpintis. Ir labai tikiuosi, kad atsikratysime šią nepateisinamą diskriminaciją tarp vakcinuotųjų ir nevakcinuotųjų. Nepamirškime, kad vakcinuotose populiacijose nevakcinuotieji žinoma taip pat skleis lengviau užkrečiamas atmainas. Nes juk tai bus atmaina, kuri cirkuliuoja. Tai kaipgi nevakcinuotieji galėtų skleisti ką nors kitą. Todėl tai ir yra visiškai nereikšminga. Reikšminga tik tai, kaip mes galime apsaugoti save individualiai ir kaip mes galėtume padidinti apsaugą visuomenės sveikatos atžvilgiu. Kaip ir sakiau anksčiau, bandydami sumažinti infekcijos spaudimą. Būtinai norėjau šitai pridurti, nes manau, kad tai neramina daugelį žmonių ir vyksta didžiulė diskriminacija, kuri aštrinama dėl vykdomos politikos, privalomos vakcinacijos ir visiškai absurdiškų reikalavimų, kurie neturi jokio mokslinio pagrindo. Aš tikiuosi, Robertas bent iš dalies man pritars. Aš tvirtai pritariu. Strategijos yra neracionalios. Ir manau, jos parodo, kad tie, kurie kuria tas strategijas, yra pasimetę ir nežino, ką daryti. Grįžtant prie pavyzdžio apie trimetį su plaktuku, jie mano, jog taip veikdami, jie įrodinėja kažką darą. Tačiau tai skaldo visuomenę ir aš labai dėkingas jums už šio fakto paminėjimą. Puiku, tai buvo tiesiog neįtikėtina diskusija. Mes kalbamės beveik 2 valandas ir manau, kad galėtume tęsti, bet turbūt atėjo laikas apibendrinti. Aš nuoširdžiai vertinu jūs, gerbėmieji. Klausydamasis labai daug sužinojau. Trumpai norėčiau įterpti kelis praktinius dalykus prieš pabaigą. Kitą savaitę aš diskutuosiu su žmonėmis iš Pakistano, apžvelgiant tenykščius sunkumus su COVID-19.
O tada kitą savaitę vyks inovatyvios epidemiologijos konferencija, kurios tema gan gerai sutampa su jūsų išsakytomis nuomonėmis. Ir galiausiai norėčiau pasidalinti su klausytojais, jog įkūrėme COVID-19 360 pagrindų kursą. Man kyla mintis, jog tai nesibaigs greitai ir kuo daugiau žmonės gilinsis, tuo labiau viską suprasime. Šiame kurse dalinsiuosi per paskutinius 18 mėnesių įgytomis žiniomis, ne tik iš tyrimų, bet ir iš diskusijų. Taigi, didinkime žinias, įgalinkime save žinių pagalbą ir per tai pasijuskime saugesniais. Taigi, norėčiau dar kartą padėkoti mūsų nuostabiems svečiams. Jei nebūtų sunku, mano manimu, būtų labai vertinga šią diskusiją pakartoti. Manau, kad jūsų įžvalgos yra vertos dėmesio. Ir ateityje, tarkim, po kelių mėnesių būtų labai įdomu pasikalbėti, kaip pasikeitė situacija. Labai dėkoju Jums, ponai. Tikiu, jog klausytojams buvo įdomu. Linkiu Jums gražaus vakaro ar popietės, žiūrint, kur šiuo metu esate. Ačiū, Filipai, ir ačiū, kad paskatinote šią diskusiją. Manau, Robertas pritars, jog žmonėms labai reikia šios informacijos. Nes priešingai negu anksčiau, žmonės supranta, kad patys turi išsiaiškinti dėl labai aiškių priežasčių. Taigi dėkoju už jūsų svarbų vaidmenį, paskatinant ir prisidedant prie šios diskusijos. Gero vakaro ir Jums. Iki. Ciao.